praėjusiais metais Marijampolei teko garbė du kartus priimti Lietuvos nacionalinę futbolo rinktinę. Dabar Marijampolės miestas ruošiasi trečiajam rinktinės sutikimui. Jau birželio 6 dieną šiame futbolo stadione bus žaidžiamos pasaulio čempionato atrankos rungtynės tarp Lietuvos ir Rumunijos. Šį mačą Lietuvos futbolo federacija planavo surengti Šiauliuose, tačiau šiauliečiai atrankos rungtynėms tinkamai paruošti stadiono nespėjo. Geriausiame mūsų šalies stadione kasdien darbuojasi keliasdešimt darbininkų, kurie šiuo metu pluša montuodami papildomas tribūnas. Tai buvo vienintelis futbolo federacijos ir UEFA reikalavimas šiam stadionui. Rungtynės su Valkijos sostinė galės stebėti ne 4,5 tūkstančio žiūrovų, o 6,5 tūkstančio. Pasak Marijampolės futbolo klubo direktorės Ingridos Paškauskinės, papildomų tribūnų įrengimas kainuos maždaug 360 tūkstančių litų. Pusę šios sumos padengs miesto savivaldybė, o pusę privatus asmenys. Mes pradėjome statybos darbus ir tikrai savo įsipareigojimą iki minėtos datos, tai yra būtent iki birželio 6 dienos įvykdysim. Balandžio pradžioje Marijampolės stadione lankėsi Rumunijos ir Lietuvos futbolo rinktinių atstovai ir išsakė priekaištų dėl vėjos kokybės. Du mėnesių žolė buvo kruopščiai prižiūrima ir šiandien atitinka visus reikalavimus. Naujausia ir vienintelį aukšto lygio šalies mastų stadioną turinti Marijampolė siekia Lietuvos futbolo sostinės vardo. Labai džiaugiamės ir didžiuojamės, kad savotiškai parodėm pavyzdį kitiems Lietuvos miestams. Šiandien galbūt turim didžiausią ir gražiausią stadioną, tuo džiaugiamės, o kiti miestai galbūt po metų kitų mus pasivys ir netgi aplenks. Birželio 6 dieną futbolo gerbėjai išvys ne tik Lietuvos ir Rumunijos rungtynės, bet ir Lietuvos U21 rinktinė, kuri žais pirmasis 2011 metų UEFA U21 čempionato rungtynės su Graikija.